Joknių pradinė mokykla. Vieta yra 5 km nuo Pagirių į Vaiškonių pusę. Vladislovas Raila, 49 metais gimęs. Čia buvo Joknių pradinė mokykla. Toj mokykloj buvo nušautas vienas mokytojas. Padarė pats vasą galvoje. Jo, va, lietuška. Tai čia gimė, gyvenė? Jo. Gimė į gyvenę. Ir šitą mokyklą lankė gal čia, ne? Buvo mokyklą, čia lankėm ir mokyklą. Jau, lankė. Kokią mokyklą lankėt? Joknių pradžios mokyklą. Joknių pradinė mokykla. Joknių. Jo. Pamatai. Ir bet, iki... keturių skyrių buvo. Anksčiau skyrių buvo po karo. Ir kaip mokytojai griežti buvo, teisingi ar ne? Viena mokytoja buvo. Madelė krašta plytė Zosė iš Šiesikų. O ją įkūrė kuriais metais tą mokyklą? 46-47. O iki kada jinai buvo? Iki 60. Nežinau, sakyk tu. Sakyk tu arba Brunės. Brunė mokykla, kada jau jinai išnyko? Kada išnyko mokykla? 50, o kaip jūsų vardas pavardė? Raila Povilas Petras Sūnus. Raila. Jo. Raila Povilas Sūnus. Povilas čia mokėsi šitoje mokykloje. O jūsų kaip buvo tada mergautinė dar? Mano buvo Šiaulytė Janina, bet ne iš tos parapijos, iš Ančiškų parapijos. Ai, jūs šitoje mokykloje nesimokėsi? Mokiausi. Aš mokiausi toje mokykloje. Čia mano brolis. O kaip jūsų vardas? Railaitė Stasė. Čia brolis. Čia brolis. O jūsų kaip? Railaitė Ramutė. Va, tuo metu buvo Tarmutė. Dar vienas esu. Gerą dieną. Ir jūs irgi šitą mokyklą mokytės, taip, ne? Taip, tą mokyklą baigiau. 48 metais baigiau. O, tai čia prie sovietų. Taip, prie sovietų. Rusų kalbos. Neišmokau. Neišmokau, paskui nuvažiavau į Panvežį. Žinokit, toks atsitikimas, įsidarbinau paštę. Nu ir visi daug laiškų yra rusų kalba. Ir užrašyta garis palkom, o ką žino, kas tas garis palkom. Aš stabeliuoju tuos įstalčių klausyk, nu ir padedu, ir nepaklausiu viršininkės, man tiesiog gėda, kad aš nemoku rusų kalbos. Ta tada klausykit, da, paskui gavau partiją, vos neišmetė, man buvo tada 16 metų, kaip mane priimė į laiškininkės. Tai va, klausykit, tokia istorija man buvo, su negaris palkom. Žiūrėk, Povilė, kur šampano butelys, atneskite dabar. Ne, šampano, ne. Reikia apkrakšėti šampano. Nu, reikia, nu, klausyti.